Šiandien yra penktadienis, šiandien yra vasario 14 diena. Taigi sveikinu visus su Valentino diena. Taigi jau labai labai seniai nesimatėme ir aš net nežinau, kaip su jumis pasisveikinti ir iš viso kaip pradėti kalbėti. Ir kaip visada nesustvarkau savo plaukais, beje, nekreipkit dėmesio. Mano plaukai yra dar šiek tiek draigni. Tai kadangi daugam patinka maisto holai, mano draugas tik grįžo iš apsipirkinėjimo, tai aš jums galiu parodyti, ką nupirko. Bananai. Čia, žodžiu, mūsų pats mėgstamiausias saldumynas šiuo metu. Pomidorai. Rauginti agurkai, kurios mano draugas žiauriai mėgsta, jis yra dėl jų išprotėjęs, aš jų nevalgau. Jis nusipirkęs, nežinau, šiandien turbūt kokius 11 pakuočių, nes jis yra išprotėjęs, jis gali jas ištisai valgyti. Tai tokių agurkų. Pienas. Mano vegetariška mėsytė. Tai irgi žiauriai skanu sausainiai. Vėl vegetariška mėsytė. Sojos padažas. Mango. Mano draugo pienas. Jis naudoja liesą pieną. Picos rinkinys. Gazuotas vanduo. Mes perkam jo nedaug iš tikrųjų, nes matas jį maišo su obuolių sultim. Sūris. Čia yra Filadelfija. Vėl agurkai kitokie. Mano draugas, sakau, išprotės dėl agurkų raugintų. Kaltų kažkoks padažas. Grietinytė. Obuolių sultis. Dar vienas mangas. Salotos. Tarkuotos sūrį. Mes perkam to čedario tarkuotos sūrį. Čia bus picai. Čia mano draugų balto sūrio. Feta sūris čia, man atrodo. Jogurtas graikiškas. Vienas feta sūris. Ir ten toliau vėl agurkų. Taigi, tiek tų produktų. Tai ir už šitus visus dalykus sumokėjusiai šiam 8 eurus. Tai vat. Taigi, net neįsivaizduoju, ar mane fokusuoju, bet sveiki visi. Šiandien yra antradienis ir aš norėjau jums nufilmuoti tokį mini haulą, nes kai ką šiandien apsipirkau, buvau nuvažiavusi į porą parduotuvių. Tai pirmiausia parodysiu štai ką. Ką aš noriu parodyti, yra šitie staliukai, ar aš nežinau, kaip jas iš tikrųjų pavadinti, bet tiesiog aš jos pirkau, užsakiau per internetą specialiai, kad paaukštinti šitos augalus, kurie atrodo baisiai ir kurios aš turiu būtinai persodinti, nes šitas kreivai auga, tai reikės man jį persodinti, apkarpyti. Ir jie bus aukščiau dėl belos, kad jinai nepasiektų raštų augalų, nes jinai čia nais jau yra pakramčius ir kad žemė nepasiektų. Ir dar vieną turiu štai čia. Jis yra mažesnis, paaukštinau taip pat ir šią gėlį, jinai dabar labai labai aukštai čia stovi. Ir tuoj parodysiu, ką dar nusipirkau. Taip, čia buvau tokioj baldų parduotuviai. Tai šitą pirkau iš vienos parduotuvės ir šitus daiktus iš kitos. Tai šitus pirkau iš baldų parduotuvės. Čia man labai gražiai suviniojo. Štai, nes čia yra stiklas. Kas nesutaužiau nieko. Žodžiu, pirmiausia, nusipirkau štai tokio lako su spalva, nes noriu lakuoti štai šitą dantelį. Jis man šiek tiek yra per šviesus ir man šitas net nekainavo 5 eurų, tai aš nusipirkau ir tiesiog perlakosiu ir jis atrodys šiek tiek tamsesnis, man atrodo, turėtų būti gal maždaug tokios spalvos, žiūrėsim. Tai nusipirkau tokį dalyką, nusipirkau štai tokius 3 krepšius. Šitie krepšiai, va štai 3, atrodo štai taip. Jie nėra labai geros, tenais kažkokios tvirtos kokybės, bet man to ir nereikia. Aš tiesiog norėjau kažko tai tokio, kad įdėti vazonus. Čia aišku, šitas plastikas irgi nėra pats ištvirčiausių. Vienas šitas kainavo, man atrodo, 5 eurus. Jeigu dabar neklysiu, tai 5,50, tai tada toliau einame prie šitų daiktų, aš toj greitai atviniosiu, aprodysiu, kas čia yra. Čia iš tikrųjų labai paprastas dalykas, čia yra tiesiog 3 indai sudėti ten makronams, miltams, ryžiams. Ir čia bus žiauriai fainas dalykas, ko aš iš tikrųjų labai norėjau, bet niekada negalvojau, kad pirksiu, nes labai yra brangu, tai toj parodysiu. Tai šitas jau išpakavau, tai čia paprasti, visiškai paprasti stikliniai indais, tokiais plastikiniais dangteliais. Aš labai norėjau visiškai paprastų permatomų indų,
Ir čia štai lėkštutė, kuri atrodo štai taip. Čia yra kavos podeliai. Ir štai pats podelis, kuris atrodo štai taip. Tai žodžiu, labai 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 norėjau iš tikrųjų jau seniai tokių podelių. Nusipirkau du podelius, tai nusipirkau vieną tokį su tokiu apsimiegojusiu vaideliu. Bus labai tiks labai gerti ir tai skava. Ir kitas. Čia dar knygutė įdėta. Ir kitas atrodo štai taip. Čia yra tiesiog vidukas užsimerkęs ir su tokiom lūpom lygtais bučiuotų. Tai va, toks žiūri mielas šitas man pasirodė padelis. Tai va, tokius du padelius. Jie kainavo, vienas padelis kainavo, kur čia kaina? Nu, žodžiu, virš 15 eurų. Bet, nežinau, man jie sužavėjo. Žiūri sužavėjo. O šitie indai kainavo po 5, man atrodo, eurus. Liktais 5,50 vienas indas, tai va. Toks holiukas, tos Turkijos spalvos kėdės man žiūri atsibuvo, tai užsisakėm naują stalą ir naujas kėdės, tik kai atkeliaus galėsiu jums parodyti ir aš dabar kažkaip noriu į visą šį kambarį, šią svetainę įnešti šiek tiek šilumos, kadangi yra pas mus tokios grindys, tai aš stengiuosi derinti atspalvius tokius natūralius, ta prasme, medžio detalės kažkokias tai noriu suderinti ir stalas bus taip pat medinis su metaliniam kojom juodom. Nu, jūs pamatys, kaip tai atrodys ir kėdės irgi turės medinės kojas. Tai sakau, dar paskui gal vėliau pasikeisim netgi to sofos stalelį irgi gal kažkokį tai medinį nusipirksim, bet čia jau vėliau. Ir nesakau, aš noriu kažkaip šilumos. Pasilgau aš šilumos, man čia buvo viskas per daug šalta. Tai va, toks holiukas. Tai labas rytas, šiandien yra trečiadienis ir aš tik įsimaudžiau, įsiplau galvą, man plaukai yra visiškai šlapi. Aš noriu jums parodyti, ką aš padariau vakar su savo tais augalais ir kaip aš naudojau tos krepšius. Oh. Bela tiką pavalgė. Jinai nesuvalgė visą maisto, bet jinai mane jaučiu kviečia, kad aš ją vesčiau į lauką, nes jinai dabar tik atsidėjo prie durų. Tai aš greitai dabar parodysiu jums, kaip aš viską padariau. Nu, žodžiu, paskui eisiu greitai su Bela į lauką pasivaikščioti. Tai Bela? Ja. Ja, Bela. Bela. Štai kaip atrodo pirmas augalas. Aš jį perkeliau iš to kampo, iš tai šį. Iš pradžių buvau padarius visiškai viską kitaip. Aš buvau iš pradžių sudėjus čia tris augalus, paskui perkeliau kitus du į kitą vietą ir palikau tik tai šį, tai man labai gerai taip atrodo. Čia yra visiškai tušia, čia nėra jokių augalų. Tada einame greitai prie šito kampo. Štai čia padėjau šiuos du augalus. Ir kaip matote, šitie tokie kaip staliukai, aš nežinau, jie yra be dangčių ir aš esu atvertus, nes balkone štai džiūsta mano štai visi tie tos plokštės medinės, tie dangčiai. Aš vakar nulakavau. Ir dabar einame prie paskutinio kampo, Bela sujaukų savo visą čia lovą, nes nekreipkite dėmesio. Tai šitos dvi palmės stovės čia, bet aš jų dar nepersodinau. Aš vakar persodinau štai šį augalą, kuris labai labai buvo kreivas, tai dabar jis yra tiesesnis. Kaip matote, persatėm biškį stalą, nes čia, kaip matote, yra daug daugiau vietos ir iš tikrųjų patogiau. O dabar lėkiu, bėgu su Bela į lauką, nes jinai jau prašosi. Vizdraus, Bela, vizdraus. Žodžiu, aš dabar ją turiu aprengti. Jis turi tokį rubelį. Žodžiu, aš ją aprengsiu, išvesiu į lauką. Ir aš šiandien dar planuoju kepti obuolių pyragą. Tai žiūrėsim, kaip čia man viskas seksis, ar aš viską suspėsiu. Nes noriu padaryti dar kažką, tai greit iškarsti, nes matas, kuris iš mokyklos, jisai turės treniruoti neužilgo futbolo. Tai žodžiu, turėsim skubėti. Gerai, viskas lėkiu į lauką. Taigi grįžom su Bela iš lauko. Aš nunešiau dar greitai skalbinius ją apačią.
Ir pažiūrėkit, kur jinai miega. Jinai labai labai mėgsta iš tikrųjų mėgoti vonioj. Pas mus ant kilimėlių. Jie aišku paskui būna visi nuo jos plaukuoti. Bet jinai labai labai mėgsta čia mėgoti, nes čia yra šilta. Ir čia yra iš tikrųjų šilčiausia iš viso mūsų buto. Šilčiausia yra mūsų vonia. Mes nejungiam šildymo. Nei savo kambarį, nei mato kambarį. Tik tai labai labai retai būna, kad jungiam svetainiai. Tai žodžiu, čia visur ir virtuviai šildymą. Ir, o čia pas mus laikia šilta, tai todėl jinai labai mėgsta čia miegoti. Aš išsiėmiau 3 kiaušinius iš šaldytuvo, nes jie turi būti kambario temperatūros. Ir aš tikriausiai bandysiu daryti obuolių pyragą. Nes apie tą obuolių pyragą aš jau galvoju kokius 2 mėnesius. Aš net nežinau, iš tikrųjų gal nuo kalėdų netgi. Tai turiu obuolių ir visko vien žodžiu turiu, ko man reikia. Esu nusipirkus džiovintų spanguolių ir esu dar kai ką nusipirkus. Ir malto imbiero, nes būtent reikia jo receptui. Tai žodžiu, einu tada gaminti pyragą. Taigi greitai parodysiu produktus, kurių reikės tam pyragui, tai yra džiovinti vaisiai, aš pasirinkau tik tai džiovintas spanguolės, juodoji arbata, tai jos reikės 50 mg. Tų vaisių reikės 50 gramų. Tada sviestas ištirpdintas 200 gramų, čia man reikės dar išmaišyti. Jisai turi būti atvėsęs. Imbiero vienas arbatinis šaukštelis. Cukrus 180 gramų. Aš kadangi neturiu rudojo, naudosiu paprastą. Recepte buvo parašyta, kad reikia naudoti rudojį, bet aš manau, kad nėra jokio skirtumo. 3 kiaušiniai, 200 gramų miltų, 2 obuoliai ir pusė spaustos. Taigi, kiaušinius su cukrum jau suplakiau, beje pamiršau pasakyti, kad reikia kepimo miltelių. Čia, vien žodžiu, čia yra tie džiovinti vaisiai, tai džiovintos spanguolės su juoda arbata ir imbieru, ir jos turi pastovėti. Aš spjaučiau šio obuolius ir užpyliau citrinos sultimis ir dabar jie laukia savo eilės. Ištepiau formą su sviestu. Orkaitę įjungiau, kad kaistų 180 laipsnių karščio. Ir ką aš darau? Aš visą laiką improvizuoju, kadangi man receptas ne visai patiko, todėl aš darau biškį kitaip, negu buvo parašta recepte. Taigi, ką aš dabar darau? Aš sudėjau obuolius ir dabar versiu tiesiog tešlą ant obuolių. Na štai ir viskas, dedu pyragą į orkaitę, kepsiu 180 laipsnių temperatūros apie 30-40 minučių. Bela. Bela irgi laukia pyrago. Bet Belai negalima pyrago. Nein. Esmė, aš dabar norėjau tik pasakyti, kad pyragas jau iškepė ir aš per tą laiką, kol pyragas kepė, pažiūrėjau savo serialą vieną iš mėgstamiausių ir aš norėčiau jums jį būtinai parekomenduoti, kas nėra jo matę. Jis vadinasi This is Us ir tai yra amerikiečių serialas. Ne visiems gal patinka amerikiečių serialą, bet žinokit, jisai nėra vienas iš tų tokių pigiai padarytų serialų, tokių kur gali viską nuspėti, kas kitoj serijai bus. Ir jį žiūrinti galima tikrai beveik kiekvienam susigraudinti. Aš kiekvieną kartą, kai žiūriu, apsiverkiu, tai ir dabar sėdėjau ir verkiau žiūrėdama tą serialą. Tai yra serialas apie vieną šeimą ir tiesiog jų gyvenimą. Ir tame seriale rodo praeitį, dabart ir šiek tiek ateities. Ir viskas yra taip žiauriai gerai padaryta, kad ant tiek įdomu yra žiūrėti ir tu tikrai negali nuspėti, kas bus toliau. Tai žodžiu, dabar pražiūrėjau jau paskutinę seriją ir dabar laukiu naujos ir aš labai tikiuosi, kad dar bus, nes dabar žiūriu 4 sezoną ir 14 serija buvo, tai aš labai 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 tikiuosi, kad bus dar viena serija, nes iš vis šitą serialą aš galėčiau kiekvieną dieną žiūrėti ir aš tikrai jums jį rekomenduoju. Gerai, dabar einam žiūrėti, kaip atrodo pyragas, nes aš jį dabar iš tikrųjų išimu iš orkaitės, noriu, kad jisai atvėstų ir tada aš jį tiesiog apversiu ir lauksiu dar, kol jisai truputį atvės ir tada ragausiu.
Štai kaip atrodo piragas. Dabar aš jį apversiu, jis įkvepia, tai žiauriai skaniai. Štai, pažiūrėkit, kaip atrodo. Wow. Ir ką aš jums galiu pasakyti? Ir jis jį net garuoja visas, aš nežinau, ar jūs matot. Tikrai labai gerai atrodo. Tai dabar tik tai belieka jį atsipjauti, ragauti. Aš jums nežinau, ar sakiau, bet aš nesusakėm Belai štai tokį dalyką. Čia yra indelį, vienas yra indelis maistui, kitas vandeniui, jis jau yra pripildytas. Čia toks stovas medinis. Štai, na, yra tie indeliai. Man labai labai patiko dizainas, aš tikrųjų parduotuvėje mačiau irgi panašių tokių indelių, tokio dizaino šunims ir katėms. Bet tenai kainavo 40 eurų, virš 40 eurų netgi ir mes nusipirkom per internetą už 25, man atrodo. Štai šį visą rinkinuką. Man žiauriai gražiai atrodo. Taigi, čia gal ir užbaigsiu savo video vlogą. Nepamirškite užsiprenumeruoti mano kanalą, jeigu esate nauji, ir pasekti manęs Instagrame. Būtinai parašykite komentaruose, ar norėtumėte tokio informatyvaus lygtais video apie Belą ir aplamai apie kūdikius šuniukus, kaip jais reikia rūpintis, ką reikia pirkti, kaip reikia pasiruošti, kaip reikia jos auklėti ir taip toliau. Aš pasistengsiu tada kažkaip tai susirašyti ir maždaug trumpai, greitai ir informatyviai pateikti visą tą informaciją. Ir galbūt netgi papasakosiu šiek tiek daugiau apie būtent šią veislę. Au, Bela, jinai valgo mano plaukus. Bela. Pažiūrėkit, ką jinai daro. Jinai kanda man ranką. Ir to negalima leisti šuniui, nes jinai visą laiką tada kas. Pažiūrėkit, ką jinai šitą mirgą daro. Jinai pasiunta patruputį. Nein, Bella. Nein. Nein. Nu štai, nusiramino. Niekada neleiskit kasti šuniui į ranką arba aplamai kur nors kasti, nes niekada jinai taip šuo netras. Va, vėl kandžiasi. Su mažais tai šuniukais, kurie kandžiasi, reikia elgtis griežtai, negalima nuolaidžiauti ir atrodo galbūt žiūroka, bet netgi reikia, jeigu va taip va pasiunta kaip dabar, reikia prispausti prie žemės, prie grindų ir laikyti. Tol, kol jį nenusramins. Ir kai nusiramina, jeigu nusiramina, po truputį atleisti. Gerai, aš dabar einu su juo tvarkytis. Žodžiu, susitiksime kitame video.